Žaidimų balsas pristato. Vaizdas, garsas ir valdymas – tai trys svarbiausios dalys, kurios rūpi kiekvienam kompiuterinių žaidimų mėgėjui. Visiems svarbu, kad pelės kursorius judėtų smulkiausių pikselių tikslumu, kovos būtų atvaizduojamos be jokio vėlavimo, o audio aparatūra leistų išgirsti niekšelį dar šiam neprisertinus. Šiandieną pristatysime įrenginį, kuris skirtas kokybiško garso mėgėjams. Ant mūsų stalo atsidūrė gaminys atkeliavęs iš Speedlink gamyklos Medusa XE. Medusa – tai Speedlink ausinių serija ruošta išskirtiniam vartotojų ratui. Būtent žaidėjai yra jų taikiklyje. Šiems garsiakalbiams keliami reikalavimai yra gerokai aukštesni nei eiliniai produkcijai. Tad pažvelkime, ar Medusa XE pateisina visus aukštai keliamus lūkesčius. Pradėkime nuo to, kaip visada – pakuotės. Kartono dėžutė laikosi visų gamintojo standartų. Juodai raudonos spalvos – paslaptingas dantiraštis ir pagrindinė informacija. Priekinėje pusėje esanti nuotrauka leis susipažinti su įrenginio išvaizda, o kiek žemiau pateikti kvadratėliai su svarbiausiomis specifikacijomis. Pavarčius į pakavimą rasime smulkesnių detalių apie tai, ką ruošiamės įsigyti. Na, traukime galingąją Medusą iš pakuotės. Medusa XE išvaizda atrodo rimtai. Čia nesiruošima taikytis į žaismingas detalės. Juodas plastikas, metalu padengti kaušeliai ir aštrių formų mikrofonas. Ausinės vien iš pirmo žvilgsnio tiesiog šaukia, jog rankose laikome kažką ypatingo. Apskritai, įrenginys yra gana masyvus. Lankelis platus, kaušelį ausis apgaubia pilnai. Viskas įvilkta į gana patogų odinį patalą. Lankelio viršuje puikuojasi gamintojo pavadinimas, tai primindamas, iš kurgi šis jūsų draugas kilęs. Garsiakalbio vidinė dalis taip pat padengta oda. Ši savybė leidžia ausims lengvai ir švelniai priglusti prie galvos. Testų metu bandėme XE naudoti ilgesnį laikotarpį. Patogiai nureguliavus lankelio dydį, nuovargio beveik nebuvo jaučiama. Kaušelių išorėje rasime metalinį tinklelį bei gaminio pavadinimą. Tai ne tik leidžia odai kvėpuoti dėl oro pralaidumo, bet ir smagiai atrodo stiliaus prasme. Mėgstantiems ausinės nešiotis kuprinėje Speedlink inžinieriai paruošė siurprizą. Nors įrenginys gana didelis, bet jis lengvai susilanksto į mažą rutuliuką ir taip užima žymiai mažiau vietos. Tereikia lengvų judesių sulenkti pagrindinės dalis. Kaip jau minėjome, tai labai aktualu transportuojant. Taip visada liksite kartu su kokybiško garso šaltiniu. Kadangi tai gamerių ausinės, tai mikrofonas yra tiesiog privalomas. Pastarasis niekur giliai nesislepia, kaip jau tapo madinga šiomis dienomis. Jis visada lengvai pasiekiamas ir valdomas. Kaip jį bepalenktų, mažasis nenaudėlis ten ir liks. Mus kiek nustebino jo jautrumas. Net ir menkiausi garsai pasieks jūsų pašnekovus. O beveik 3 metrų ilgio laidas leis pasijusti laisviau bendraujant su jais. Ši savybė pravarti ir tada, kai ausinės būna pajungtos prie televizoriaus. Bet ką daryti, jei nuotolinio valdymo pultelis toli ant stalo, o jūs jau įsitaisę minkštai fotelyje? Speedlink sumąstė šiame modelyje įdiegti reguliavimo pultą. Jo pagalba lengvai pakeisite garso stiprumą, bei įjungsite ar išjungsite mikrofoną. Ši įrenginio dalis taip pat nėra mažų gabaritų. Tai per porą sekundžių jį nučiupsite ir padarysite pakeitimus. Kaip jau minėjome ne kartą, Medusa XE yra gana didelės ausinės. Visgi jų svoris nėra slegiantis. Jis siekia vos 290 gramų. O atsižvelgiant į tai, jo garsiakalbio supūpso didoki magnetai, tai ši savybė maloniai stebina. Ir kiekgi visa tai kainuoja? Matyt, Speedlink gerai supranta lietuvių finansinę padėtį pasaulio mastu. Prašoma suma mūsų gimtinėje vyrauja apie 45 eurus. Atsižvelgiant į tai, ką už tiek šlamančių gauname, tai sandoris daugiau nei sąžiningas. Žinoma, kaip ir kita gameriams skirta įranga, taip ir šias ausinės galite įsigyti tikrų gamerių restorane Food for Gamers. Sudominome? Puiku. Šias ausinės, žinoma, gali laimėti kiekvienas. Tiesiog sudalyvaukite konkurse, kurio sąlygas rasite žaidimų balsas.lt portale ir už kelių savaičių paaiškės jų naujasis šeimininkas.